Mes buvom palikę šią dykumą 2 savaitėm. Ir per tas 2 savaitės jinai taip smarkiai pasikeitė, jinai sužaliavo. Va, matosi žolė, užaugo žolė tarp šitokių akmenų. Sugebėjo užaugti žolė, tie, kas čia buvo, sako, kad lyja smarkiai 2 dienas. Čia dykumoje matyti sąlygos yra tokios, kad, o pažiūrėkit, kiek augalų, kad visi augalai vos tik gauna galimybę, jie turi labai greitai žydėti. Pažiūrėkite, jie visi, tie augalėliai sukrovė žiedelius. Jie užžydė. Mažučiai, miniatiūriniai augaliukai. Miniatiūrinės gėlytės. Ir įvairių rūšių, yra įvairių rūšių žolių. Ir šitie krūmai labai smarkiai sužaliavo, labai daug lapų ant jų. Ir pažiūrėkit, jie visi irgi sukrovė pumpurus. Mažyčius pumpurėlius, to žydės. Neįtikėtina, kaip greitai, net pažįstamai pasikeitė. Čia natūralūs procesai vyksta. Čia jumping choja, jau negyvas. Atiduoda savo medžiagas dykumai. Va šitas gražuolis, dar sveikas. Pažiūrėkit, ir tokių žiedelių yra. Nebuvo nieko gyvo čia atrodė prieš porą savaičių. Nieko žalio, maži žiedeliai taip greitai sugebėjo užaugti ir sužydėti. Nes paskui vasarą čia būna toks karštis nežmoniškas, kad niekas, aišku, nesugebės nei žydėti, nei nieko daryti. Va, pilna. Todėl jie labai skuba tie augalai. Va čia dar tokių augaliukų mažyčių. Va, žiūrėkit, mano pirštai šalia jų. Mažiukai žiedeliai. Va čia kažkas geltono vėl ruošiasi dar žydėti. Va čia net mažas driežiukas. Įdomu, ar pavyks man jį pagauti, kol jis nepabėgęs. Na, mažylį, va, aš tave matau. Jis mažiukas, mano delną tilptų. Greitas. Į krūmus ten pabėgęs. Gerai, o va čia pažiūrėkit, koks dar raudonas krūmelis sužydėjo. Jis panašu, kad jau ir baigia jau atžydėti. Jau padžiūvęs. Įdomu, kaip žydės šitie krūmai. Nu, neįtikėtina. Mes grįžom ir tiesiog nustebom, kokia žalia yra dykuma, kokia įdomi gamta. Dabar yra vasario 25 šiandien yra čia.